Sveiki visi, aš esu Rūkas, esu Vandas Lūsė Lekti. Šiandien bus mūsų pirmoji lietuviška transliacija. Gavome žmonių pageidaujančių įrašinėti video lietuvių kalba, kurie nori daugiau sužinoti apie kiniškas arbatas, jų tradicijas, paruošimo būdus. Mums buvo malonu tai išgirsti ir mes tikrai pasidalysim savo žiniomis. Šiandieną mes norim pademonstruoti jums, kaip paruošti žalią arbatą stiklinėje. Skamba gana paprastai, bet yra detalių, kurias būtinas išvelgti, norint išgauti tikrą arbatos skonį. Šiandieną mes pasirinkome žalį arbatą, laušiant žalį arbatą, kuri yra labai populiari Shandong provincijoje. Ši provincija randasi į pietryčius nuo Pekino, jei kam įdomu pažiūrėti žemėlapį. Toliau ši arbata yra labai gerbiama pačių gyventojų gyvenančių šitame visame regione. Ši arbata iš tikrųjų gaunama iš Laoshan Mountain, iš Laoshan kalno, kuris randasi Qingdao mieste, kuriame aš irgi taip pat gyvenu Qingdao mieste, tai man tikrai didelį garbį paruošti šiandien pirmąjį lietuvišką video su šia arbata. Taigi, jei kada teks jums lankytis Qingdao mieste, tikrai būtų malonu jums pamatyti ir sužinoti apie šią arbatą kuo daugiau. Ir jeigu kada teks jums svečiuotis pas kiniečių šeimą, jie tikrai jūs pavaišins šią nuostabiąją laušin žalią arbatą, o gal ir raudonai priklausys nuo sezono. Taigi, toliau, ko mums reikia? Toliau mums reikia verdančių vandens. Verdančių vandens aš siūlyčiau naudoti 80-85 laipsnius Celsijus. Jeigu naudosite aukštesnę temperatūrą, paprasčiausiai nudeginsi arbatos lapelius, kurie per greit išskirs savo maistinės medžiagas, antioksidantus, mineralinės medžiagas ir paprasčiausiai arbata bus per karti. O jeigu naudosite žemesnę temperatūrą, tada jūs negalėsite išgauti puikaus to tikrų skonio arbatos, nes viskas neįsiskleisti pilnai. Toliau, ką norėčiau pasakyti, toliau mums reikia turėti indą, tai šiandieną mes naudosime stiklinę, aukštą stiklinę. Stiklinį tuo gerai, kad jūs galite įverdinti lapelius ir aukšta stiklinė, siaura stiklinė gali sulaikyti karštį joje. Tai yra privalumas, lyginant su puodeliais, su siaurais, su plačiais puodeliais. Gerai, tai pirmiausia, šis paruošimo būdas vadinasi middle way. Ir angliškai, lietuviškai sakytųsi vidurinis būdas, ką manau, kažkiek biškį įdomi, bet jau taip yra. Taigi, šis būdas skirtas labiau stipresniai arbatai, žaliai stipresniai skonių, aromatų atžvilgių, kada lapeliai storesni, tai šios arbatos yra iš Sichuan provincijos, iš Fujian provincijos, iš Shandong provincijos. Taigi, pirmas būdas, ką mums reikia padaryti, tai yra sušildyti stiklinę. Tas yra, dabar mums reikia pripildyti stiklinę verdančių vandens, 1/5, pasukiokite. Tai leis apvalyti stiklinę ir tuo pačiu metu paruošim stiklinės temperatūrą tinkamą arbatai, kad leistume arbatos skonį ir aromatui lengviau atsiskleisti. Taigi dabar galima pripilti stiklinę 150 ml, pusę stiklinės, nes mūsų talpa yra 300 ml. Taigi mes čia turime laušin gardžiai arbatą, yra 5 gramai, aš rekomenduoju 5 gramus 300 ml talpos stiklinėje, standartas yra 3 gramai 150 ml. Taigi suberkime arbatą. Galime stebėti, kaip po truputį jinai atsiskleidžia. Ir dabar supilkite dar 150 ml perdančio vandens. Taigi, norint žinoti, kad arbata yra pilnai paruošta, mums reikia atkreipti dėmesį į lapelius, kada jie pilnai atsiskleidžia, ir į arbatos spalvą. Arbatos spalva turi įgauti šviesiai žalios, gelsvos spalvos. Taigi, po biškį arbata atsiskleidinėja. Norėčiau priminti jums,
kuo arbatos spalva tamsesnė, tuo arbata stipresnė. Jeigu jūs mėgstate lengvesnę arbatą, paprasčiausiai nukoškite lapelius ir gausite lengvesnio skonio arbatą. Kai nugersite arbatą, galite pripildyti ją karštu vandeniu ir toliau mėgautis arbata, kol ji praras skonį. Taigi, matau jau arbatos lapeliai atsiskleidinėja. Laikas paragauti šios nuostabus plaušin arbatos žaliosios. Tikrai tonizuojantis gaivus skonis. Jausit šį pikantiškų sojų pupelių skonis. Tuo ši arbata yra garsi laušin arbata, nes turi labai stiprų pikantiškų sojų pupelių skonį. Jaučiasi biški truputį mineralinio skonio. Taigi visiems tikrai rekomenduočiau išmėginti atsigerti laušiant žaliosios arbatos. Beje, pabaigai ką norėčiau pasakyti. Jei kiekvienas žmogus išgertų bent vieną tikros arbatos puodelį kiekvieną dieną, vaistinė bankrutuotų. Taigi ačiū visiems, kas žiūrėjote mūsų video. Tikiuosi, kažkiek sužinojote, išmokote apie žalią arbatą, apie paruošimo būdą. Tikrai žadame įrašyti daug video apie paruošimo būdus, kaip gerti arbatas, kuo viena nuo kitos skiriasi, apie ekologinės arbatas, apie neekologinės arbatas. Tikrai žadame turėti labai ilgą kelionę apie tai. Taigi prašau, laikinkite, subscribinkite mūsų kanalą ir tikrai sužinosite daug apie arbatas. Taigi Rokas iš Luselekty sako jums iki pasimatymo ir susimatysime iki kito karto. Iki.